God. Yes. Sveiki visi, laba diena. Šiandien sužaisiu su dviejais Monopoly bilietais. Su numeriu 7 ir numeriu 8. Ir tuo pačiu jie dar ir skirtingų spalvų. Tai tie, kas mane žiūri ilgesnį laiką, tai žino, kad aš nesu mėgėjęs Monopoly bilietų. Tačiau šiandien kažkaip nutiko, kad aš užsimaniau porą jų įsigyti ir sužaisti. Ir pažiūrėsim, kaip man sekės. Tai pradėsim nuo raudono bilieto. Taip, biškį arčiau pasižiūrėti reik. Gerai. Premija 1. Skrinė. Nieko. Premija 2. Lygintuvas. Nieko. Einam prie pirmo žaidimo. Laimingi simboliai. Klaustukas. Šuo. Mano simboliai. Žiedas. Bankas. Dinozauras. Namas. Batas. Katė. Gerai. Tai yra negerai. Dar nieko neturim. Einam prie antro žaidimo. 7. Nu, tikiuosi, kitas bus 3. 2. Labai gaila. Antra eilutė. 1. Ir ieškom 9. 5. Kaip dažniausiai, nesėkmingai. Na, ir trečias žaidimas. Vienodi kauliukai. 2. Ir 4. Labai gaila. Ir antras. 4. 3. Nu, kaip visada, Monopolis nuvylė, bet dar turim vieną, tai tikėkime, kad kažką gero rasim. Premija 1. Lygintuvas. Nieko gero. Premija 2. Mašina. Beveik traukinys, bet ne traukinys. Dabar laimingi simboliai. Pirmas žaidimas. Karutis. Bankas. Turiu mintį, kad pamatysim banką. Įdomu ir tikrai. Katė. Lempa. Dinozauras. Antis. Pingvinas. Ir šuo. Gaila, kad nepraeitas bilietas. Šuo būtų nemažai atnešęs. Na, dabar antras žaidimas. 3. Ieškom 7. 5. Negerai. Taip, antra eilutė. 1. Ieškom 9. 7. Tikrai gaila. Tikėjaus kažką gero. Ir trečias žaidimas. 3. 6. Antra eilutė. 6. Ir 5. O čia būtų buvo geras, bet nebuvo. Tai kaip ir dažniausiai, kaip vos ne visada, Monopolis mums nieko nedavė ir likom tuščiom. Tai ačiū, kad žiūrėt ir viso gero.